Būdamas vos 16, talentingasis Lietuvos jaunimo rinktinės įžaidėjas Arnas Velička pasirašė 3 metų sutartį su Barcelona. Pastaruosius sezonus jis leido dublerių komandoje, kur antroje Ispanijos lygoje per rungtynes rinko po 9 taškus ir atlikdavo po 3 rezultatyvius perdavimus. Vis dėlto prieš mėnesį Velička grįžo į gimtinę, kur sukirto rankomis su Panevėžio Lietkabelio vadovais. Manau, buvo tikrai gera galimybė ir ne kiekvieną dieną, ta prasme, ne kiekvieną žmogų gauna tokį pasiūlymą ir tiesiog norėjusi išbandyti kažką naujo ir pažiūrėti, kas ten vyksta, kokia ten yra struktūra, kokia sistema ir bandyti tobulinti tenai. Bet pats Žalgiris bandė atkalbinėti? Na, aišku, jie, ta prasme, norėjo, kad aš likčiau, bet taip jau išėjo. Kai jau praeina tas etapas, nelabai galvoju, kas kaip būtų, nes negali žinoti, ta prasme, kaip viskas būtų sudėję, bet esu patenkintas, kad išvažiavau ir tikrai patobulinau save ir pamačiau daug naujo kitoje šalyje. Iš pradžių, kol buvo sezone Tyrese Rice'as, tai buvo tikrai labai, labai kaip geras mokytojas ir partneris, prieš kurį galėjau žaisti ir konkuruoti, bet jam išvykus, manau, dabar lygis tenai treniruočių yra biški pakritęs ir čia vis tiek yra aukštesnė lygio komanda ir geresnė žaidėjo aplinkui, tai aš noriu tiesiog mokytis. Debiutas Lietuvos krepšinio lygoje Veličkai kol kas klostosi sunkiai. 18-metis per 3 rungtynes žaidė po 12 minučių, per kurias pelnydavo po 2 taškus ir atlikdavo po 1 perdavimą. Broliai Lavrinovičiai sako, kad prie to prisideda ir sunkus komandos periodas. Periodas, kur jam atsiskleisti ar labai sunku, todėl kad irgi jo pozicijoje dar 2 žaidėjai yra, bet per treniruotės tikrai gerai dirba. Toks charakteris labai geras, ramus. Jo, aš manau, kad jisai yra darbštus ir labai nori pasiekti kažką krepšinėje. Ir manau, kad jeigu jisai tabulės, jisai gali kažką nuveikti. Barcelonos dublerių komandoje Arnas Velička patirties ėmėsi iš tokių krepšinio žvaigždžių kaip Jaka Lakovičius, Viktoras Sada ir netgi Tyrese'as Rice'as. Su Lietuvoje praeitie rungtyniavusiu amerikiečiu Veličkos keliai susikirto po to, kai Rice'as ir Barcelona nesutarė dėl sutarties nutraukimo, o pats krepšininkas buvo išsiųstas žaisti į dublerių stovyklą. Jaka Lakovičius, kai buvo treneris, davė labai daug patarimų, dirbom atskirai individualiai ir tikrai turėjom savo labai gerus santykius, gaila, kad jis paskutiniam sezonui išvyko į Bilbao komandą. Ir taip pat Tyrese Rice'as su jo šį sezoną ir užmezgiau gerus santykius. Taip jau išėjo, kad jisai liko antrojoje komandoje su mumis ir tikrai davė labai daug patarimų. Tiek kaip žaisti pick and roll'e, tiek kaip kontroliuoti žaidimo tempą. Ir tiek parodė gerų klaidinamų judesių. Nes jis buvo kaip ir kartu komandos partneris, bet buvo treniruočių, kad mes dviese atskirai tiesiog individualiai dirbdavom. Papasakojo kokių nors nuotykių iš Lietuvos, Tyrese'as Rice'as, juk žaidė Lietuvoje. Jo, jis žaidė Lietuvoje ir tikrai žino žaidėjus, apie Renaldą Seibutį sakė, kad jie geri draugai ir... Barsos dublerių komandos treneris Jaume Comas viename interviu šį sezoną apie Arną Veličką sakė, jis pernelyg kuklus, labai kuklus, jam tai reikėtų pakeisti. Arnas ispaniškai kalba labai gerai, bet jo bendravimas išlieka kuklus. Kuklų Arno būdą pastebėjo ir broliai Lavrinovičiai. Į žaidėjų reikia aikštelį kalbėti daugiau, kad išstatyti visą žaidimą į vietą, paaiškinti kitiems, kur kaip ir daryti. Aišku, dabar dar jaunas, gal dar nėra tokios drąsos kalbėti, kur jo, jisai mums į vaikus tinka, o jisai ten, nu, kažką mums sakys, aišku, čia dar ateis viskas su patirtim. Barcelonai mane kaip ir bandė, kad aš būčiau ekspresyvesnis, manau, tai gale sezoną gerai pavyko, dabar vėl biškai yra iš naujo tas, nes nauja komanda, viskas yra nauja, tai bandysiu įsivažiuoti vėl. O kas yra ekspresyvesnis? Kaip atrodo ekspresyvesnis Arnas Velička? Na dabar nežinau, sunku parodyti, bet vis tiek, prasme, daugiau komunikuoti, visą komandą užvedinėti ir būti lyderiu. Mažai šneka, daug daro. Jo, bet tai be abejo, čia yra ir pliusai, ir minusai, kad mažai kaip dabar jaunimas pripratė tik tai šnekėti ir nieko nedaryti, tai vat, jisai atvirkščiai, jisai mažiau šneka, daugiau dirba. Bet ta prasme, kad komunikacijos tokios jam gal reikėtų labiau dėl, ne dėl to, kad kažką tik tai pašnekėti, ar kad, bet jam gal
pačiam būtų lengviau suprast, ką iš jo reikalauja, koks jisai yra, kad žaidėjai arba treneriai žinotų apie jį daugiau. Velička po pusantrų metų Katalonijoje ispaniškai šneka be problemų. Tiesa, dėl to paties krepšininko teigimu problemų kartais atsiranda su gimtaja kalba. Jau mokykla ir visos treniruotės vyko ispaniškai, tai bendraudamas biški po biški ir prasilaužiu su tą kalbą. Dabar jau keli mėnesiai išvykęs, tai nelabai išneku, tai reikės biški gal, nežinau, per internetą pasimokinti. O tiesa, kad buvai truputėlį užmiršęs lietuvių kalbą? Būdavo, kad angliškai kartais pradedi kalbėti su lietuviais, tai iš įpročio, nes vis tiek aplinkų būdavo daug užsieniečių, tai kalbė angliškai. O lietuviai po to nesako, kad čia maivasi? Tai jo, kartais taip biški būdavo toks momentas kvailas. Norėdami dar šiek tiek labiau jūsų pažindinti su kukliuoju Lietkabelio įžaidėju, pabaigai krepšininkui pasiūlėme trumpą testą. Jūsų dėmesiui keli trumpi klausimai, į kuriuos Velička turėjo atsakyti ilgai nesvarstęs ir be išvedžiojimų. Mylimiausia krepšinio komanda? Šitas sunkus Lietkabelis. Diplomatiškas, mieliausias Europos miestas? Kaunas. Kas tau yra ar buvo geriausias Europos įžaidėjas? Jasikevičius. Eurolyga ar NBA? NBA. Ar esi gyvenime ragavęs alkoholio? Esu. Ar esi gyvenime bandęs rūkyti? Ne. Įsijunk Facebooką ir palaikink LKL'ą.